Grįžote iš minus 20 kažkiek, kokios emocijos po rungtynių? Nieko, gerai, malonu, kad sugrįžom, pradžiai tokie apsimiegoję buvom, tai smagu, kad sugrįžom, gaila nepavyko pasiekti pergalės, bet džiugu. O kokios pritrūko tokios pergalės pasiekimas? Matot, mes dabar tokie, kaip būdavom visai veteranų komanda, dabar šiek tiek atsijauninus, solelis nėra labai ilgas, kartų kaita, bet nieko, žiūrim į priekį, manau, kad sezono eigoje bus geriau. Tai pasakytas iš jo aktyvų prasidėjusio toks pot RKL įspano? Tikimės, kad jis pilnumoje įvyks, kad jokios lygos ir negandos nesutrukdys. Ir kaip visada, tikslai aukščiausiai atkrintamosios, o paskui jau žiūrėsim. O labiau, kad šiandien finalinis ketvertas, jeigu pavyktų į jo daryti, jau tada jau gali laimėti tokias. Ačiū.